folkloro ansamblį Libins Prahatice. Folkloro ansamblis Libins Čekijos Respublika, įkurtas 1988 metais ir jau skaičiuoja 20 kūrybos metus. Folkloro ansamblio programoje Šumavos liaudies tradicijomis remta programa. 92 metais ansamblis gavo liaudies kolektyvo vardą. Kolektyve dalyvauja daugiau nei 20 dalyvių. Dalyviai yra iš Prahatice miesto ir jo apylinkių. Kolektyvą sudaro muzikinė ir šokių grupė. Muzikinės grupės vadovas František Jordák, šokių grupės vadovė Helena Svobodova. Šis kolektyvas koncertavo daugelyje šalių – Austrijoje, Vokietijoje, Italijoje ir Vengrijoje. Na, o viso kolektyvo vadovas – Hinek Hladik. Aplodismentai Čekijos Respublikos kolektyvui. Thank you.
máme děvčátka jen pro legraci. Thank you.
Thank you.
metą šiam kolektyvui. Nu, dabar noriu pakviesti mūsų draugus, ilgamečius draugus, tai liaudiškų šokių kolektyvas Perla iš Nemenčinės. Tai didžiausias liaudiškų šokių kolektyvas Vilniaus rajone.